Universiteto tarybos pirmininką Arnoldą Šileiką. Labą dieną, gerbiamas senato pirmininkė, labą dieną, gerbiamas rektorių, Klaipėdos miesto merė, gerbiami universiteto akademinės bendruomenės nariai, svečiai. Šiandien, malonumą šiandien Klaipėdos universiteto tarybos vardu pasveikinti jūs su nuostabia švente, su mokslo ir žinių diena, su naujų mokslo metų pradžia. Žmogus mokosi didžiąją gyvenimo dalį. Vaikystėje, jaunystėje ir ši diena tai yra tarsi viso gyvenimo šventė. Tai iš tikrųjų nauji patyrimai, ypatingai tiems, kurie pirmą kartą peržengia universiteto slenkstį, pirmakursiams. Tai yra ši diena, kuri universitetą, jo pastatus, auditorijas pripildo studentiškų klegesių, studentišką dvasę. Iš tikrųjų, šiandien džiugu ir buvo kalbėta, kad universitetas stovi vietoje, kad jisai vystosi, jisai keičiasi, jisai gražėja, kuriama nauja infrastruktūra, naujos auditorijos, laboratorijos, taip pat tobulinama universiteto struktūra, naujos ir tobulinamos mokymo programos. Iš tikrųjų, tai daro universitetą patrauklesniu, konkurencingesniu. Ir iš tikrųjų tai yra stiprus Vakarų Lietuvos mokslo ir kultūros centras. Šią progą norėčiau palinkėti visiems dėstytojams, iš tikrųjų, kurie jau sudaro šitą branduolį universiteto. Norėčiau palinkėti iš tikrųjų pilnų auditorijų, mokslo žinių ištroškusių ir degančiomis akimis studentų. Taip pat jiems norėčiau palinkėti ir kūrybiškumo, novatoriškumo, taip pat ir kantrybės dirbant su studentais. O studentams norėčiau palinkėti žinių, norėčiau palinkėti atsakomybės už patiems už save, kadangi pradžioje pradinės žinias jūs gavote patys, o toliau esate jūs patys atsakingi už savęs tobulinimą ir ruošimą ateities darbams. O žinios tai yra didžiausia gyvenimo vertybė. Gražios jums šventės ir sėkmingų naujųjų mokslo metų.